dažai naudojasi ta proga, kad mamos nėra namie, išausi jis garderobą. Iš eilės matuojasi visus mano rūbus ir maivusi prieš veidrodį lingodama klubais. Kambarys svajojasi pavirsta rūmais, o mamos suknelis madingiausi kostiumais. Nužvelgęs savo figūrą atidžiai po to Klaudijo Šifer nuotrauką pavydžiai. Slapčiausi jos svajonijos gyvenimo kryžys, tai trokšta dirbti manekenė Paryžiai. Bet laikrodžio rodiklį artėja prie šešių, tai tėvai sugrįš namo, reikia sėst prie pamokų. Jis sutvarka drabužius ir plauna veidą dažyti, ta pavirsta vėlai paprasta mažytė mergytė. Nes tėvai, nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Nes tėvai, nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Užaugo graži, išsiskyrus mergaičiukė, ir į gulbę pavirto iš bjauraus ančiuko. Dabar jos apimtis, ūkis ir svoris pasaulinių standartų aukščiausia kategorija. Jinai parašo pareiškimą dalyvauti konkurse gražiausios merginos rinkimuose mieste. Pirma viską runai laimi, bet apgaulis prieš ją atsiveria visas balsas pasaulyje. Nes tėvai, nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Smagu gražiai užsispyrus mergytė išvažiuoja į Paryžių karjeros daryti su manim. Atsisveikindama ašarą braukiai, nežino kas jos svetimoj šaly laukia. Gana tai apašto dėžutė tuščia, ji pamiršo vieną mane čia taip niekada. Ji ir negrįžo, taip ir neparašė laiško iš Paryžiaus. Tėvai, nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Nes draugai rimtai nežiūri į tai, ir aš gana dažnai sakydavau jai juokais, kai tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Parašyk man laišką iš Paryžiaus.